Jo, Melžeri, tokių prastų ir liūdnų kūčių, kaip dabar Lietuva dar nematė. Nu, kas tai ponas sukrėtė, gal dar gedite Nelsono Mandelos? Žinokit, gyvenimas eina į priekį. Gyvenimas eina, bet kūčios rytoj labai prastos. Anksčiau būdavo, lydeką pasiimė, išfarširuoja vietoj jokių spangulės įkiši tokio gražiai, išsitruškini linų. Aš dar šaldytuvė turėdavau ungurį, tokį riebų pakavojas. Tai aš jį valgydavau jau vienas, kai svečiai išeidavo. Tai ir prasidėdavo mano bernelių mišius. A tai kas pasikeitė? Pelė klausė, kas pasikeitė. Anksčiau būdavo užsimauni ilgus tokius botus, homoerotinius iki pat kapšo. Pasiėmi žaberklą, venterį, tribradį tinklą, dvi dienas ant vandenio ir turi ir kūčias, ir kalėdas. A šiandien ką turim? 200 litų bauda už lydeką, 500 už ungurį, 150 už lyną. Nu jo. Už tokius pinigus tai aš galiu elitinių žuvų prisipirkti. Pengasijų, telapijų, šprotų. Nu tai pirkite, ko jūs brakonieriaujat? O tai kur kūčių dvasia, kur lietuviškos tradicijos? Dabar ir už jėglutę 100 litų bauda. O anksčiau būdavo mano senelės Antanas Surskis, naidavo į mišką ir grįždavo su jėglutę. Ir dainuodavo į lėraštį tokį. Eglutę atnešiau iš mišką, eglutę į ašarėlę trišką. O dabar... Nu matot... Nepertraukinėkite! A jūs kada nors matėte, kaip raitos ant valties dugno ungurys? Elektrolovų išgaudytas. Nieko jūs nematėt, jūs tik tais savo tos šlyžikus kiselį užgerėte, kaip šiauda dušis. Nu, aš dar sūdytų zelionkų turiu, nu ką. Tai ir valgykit su savo ministru Mauzuroniu, savo zelionkas. Grinčias pavogė kalėdas, Mauzuronis pavogė kūčias. Kūčias, atsiprašau. Tai nesupratau, jūs turit ką valgyt per kūčias? Protesto prieš Mauzuronį vardan aš valgysiu mėsą. Kai tokios baudos teko briedį nušauti. Du. Ten dar buvo toks jų. Briedis vyras, briedis žmona ir briedžiukas.